Nu, šiaip aš esu dėjęs ten ant visko. Tik tai tingėčiau labai veltis tos visos komentarus ten su kiekvienu ginčytis. Tai getas turi energijos, pasirodo. Bet čia atėjęs, girdi, čia, nu, realiai tai čia turbūt kas nustatė daugą ir pagal kas daugą eina, tai čia Masko bairiai visi. Kad aš labai jau, kada Masko bairiai. Ne, nu, žinai, tas komentavimas, rašymas, ten ginčiajimas su kažkuo, bet, žinai, jei mes kalbam, kad Tapinas turi teisę išreikšti savo nuomonę, tai kodėl Žemelis neturi teisę savo nuomonės išreikšti.